살아. Как вот те? Поверя, Ленос говорил Люкас. Рунелис? Витяне. Че и Рокторолу Касу, Виктория? Липа-липа грибукой. Kirtis, katės ir visą gyvę šitam reikale. Sveiki, gyvi sugrįžę. Labas, Arūnai. Labas, Arūnai. Sugrįžę. O, čia sniegai iki. Mums labai sekėsi gerai. Aš pamečiau ledkirčio angelį, bet darysiu geresnį. Ir sudegė ciklopas. Ir sudegė ciklopas. Reiškia, bet žygis ne, nu, vis tiek pasisekė. Nuo to nenukentėjo. Jo, buvo smagu, gavom sniego. Šiknos šlapios, va. Pala. O, žiūva, viškai, bet vis tiek. Ai, čia dar sniego matau, turiu kažkokio, va. Šiknoj. Nu, žodžiu, šiaip viskas labai gerai, vertinu šitą žygį 10 balų. Ačiū už puikų komentarą. Ačiū.